Taigi, praeitoj pamokėlį pakalbėjom apie ciklus, o šioj pamokėlį pabandysime pakalbėti apie funkcijas, masyvus ir programos vykdymą pažingsniui. Bet pradžiai prisiminkime pirmos pamokėlės pagrindus. Turim mygtuką, turim teksto išvedimo laukelį ir pabandom išvest cikliuką. Prašom, for int i lygo, tarkim, nuo 2 išvesim, i mažiau, tarkim, už 10 ir i lygo i plus 2. Taip, mes norim išvesti kas antrą skaičių. Čia nurodo, kad bus kas antras, nes i didės po 2 ir tebūnie imtinai iki 10, taigi bus 2, 4, 6, 8, 10. Taip, memo vienas, lines, at, yeah. Pabandom. Taip, dirba programa. Gerai. Uždaroma. Iškart vieną tokį, kaip sakant, užbėgant įvykiams už akių, pasiūlymą turiu. Man dažniausiai atsibosta rašinėti memo vienas lines add. Būtų paprasčiau, jeigu būtų kokia nors trumpa funkcija. Pavyzdžiui, pavadintumėt ją parodik. Parodik. Dabar programa aišku neveiks, nes tos parodik funkcijos jinai nepažįsta. Bet mes galime nueiti į unit1 hash failą, kuriame yra mūsų formos, turimas formos, kaip sakant, visų reikalų aprašymai. Būtent programavimo būdu aprašyti jau. Reiškia, joje yra formos klasė ir jos turimi komponentai išvardinti. Ir dar galima išvardinti visokių kitokių dalykų, pavyzdžiui, kur user declarations parašyta, galima aprašyti savo funkcijas arba kintamosius, kuriuos matys visi formos komponentai, matys tą patį kintamąjį tuomet. Mums šiuo atveju reikalinga funkcija, tai bus vadinama metodu, nes priklauso formai. Ir galim, pavyzdžiui, private daly. Jeigu ją naudosim tik formos viduj, tai mes ją prašom private daly. Void, parodik. Ir, pavyzdžiui, nc string. Kintamojo pavadinimas ir tebūnie bus kažkas. Ką aš čia parašiau? Aš parašiau mūsų būsimos funkcijos pavadinimą. Čia nurodo, kad ta funkcija tiesiog neturi gražinti kažkokios specialios reikšmės, bet turės atlikti kažkokius veiksmus ir čia vadinamas funkcijos argumentas. Argumentai gali būti keli. Argumento tipas yra ansi string, tai yra builderio dažniausiai naudojamas tekstinės eilutės tipas. Ir ginta to argumento pavadinimas, kurį mes funkcijos viduj galėsim naudoti. Kas toliau? Šiaip jau aprašant funkciją reikia, čia yra tik funkcijos antraštė. Ir nėra jos kūno, taip sakant. Funkcijos kūną teoriškai galima būtų rašyti ir čia iš karto, tačiau, kad per daug nesuvelt, kaip sakant, pagrindinio formos aprašo, funkcijos kūną galima aprašyti failio unit1.cpp. Ir jį reikėtų aprašyti prieš, dažniausiai patartina prieš naudojant. Taip, tai čia bus, nusikopijuosiu. Taip. Ir dabar, kuo skiriasi kūnas nuo antraštės? Visų pirma, čia kabliataškio nereikia, kitaip bus nesusipratimas, o reikia loginių skliaustų. Ir tarp jų reikia parašyti, atspėkit ką, ogi tą patį mūsų memo vienas lines add
Kažkas. Ką mes čia išlošėm? Kol kas nieko. Tai, ką mes būtume rašę šitoje vietoje. Dabar, vadinkim, įvyniojom į trumpesnį žodelį. Parodyk. Na, pažiūrim bent jau ar veikia. Ne. Aha. Funkcijos aprašas, dar vienas momentas. Taip, funkcija gi mūsų šita priklauso formai. Reikėtų padaryti taip, kaip ir visiems kitiems formos komponentams, paminėti, kad jinai priklauso būtent tai formai. Tai form vienas yra mūsų formos, nu kaip formos klasės pavadinimas. Ir jį reikia paminėti, jeigu ta funkcija jau aprašoma kažkur toliau nuo formos pagrindinio aprašo. Pagrindinis aprašas yra unit 1 h faile, o tie jau išsamesni aprašai yra unit 1 cpp faile. Gerai, galbūt jau veiks. Veikia taip pat. Uždaroma. Bet kol kas biznio nėra, nes mes čia būtume vieną kartą parašę memo line z ir čia jį parašėm irgi tik vieną kartą. Bet jeigu mes naudosim tą išvedimą daug kartų skirtingose aplinkybėse, mums jis pasiteisins. Pavyzdžiui, įsivaizduokit, turim dar vieną mygtuką, kuris dirba kažkokį kitą reikalą. Tai galėtų būti skaičiuoja kvadratus. Pavyzdžiui, čia cikle buvo išvedami tiesiog kas antras skaičius, o šitas mygtukas išves kokius nors, tarkim, jau nuo vieno iki dešimties, didėjant po vienetą, tiesiog prašysiu į plius plius, į kvadratus, į kart į. Reiškia, kvadratai. Čia. Na ir atitinkamai pavadinsiu mygtukus, kad būtų visiems aiškiau. Kas antras. Čia. Kvadratai. Žiūrim, kas gaunasi. Taip, čia išveda kas antrą, čia išveda kvadratus. Dar būtų gražu, kad atsiskirtų kažkoks užrašiukas. Dabar matot, mums kiekvieną kartą, kai reikia kažką išvesti, mes tiesiog prašom parodyk. Ir, tarkim, mums dar reikėtų čia išvesti. Parodyk, kad išvedinėsim kvadratus. Kvadratai. Galime netgi tarpu padėti, kad būtų įdomiau. Kabliataškis būtinai. O čia parodyk. Kas antras. Įsivaizduokit, jeigu vietoj kiekvieno parodyk būtų parašyta memo vienas lines add. Tai kaip ir nieko blogo. Galėtų tai būti, žiūrėkite, tik. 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 Bet programa atrodytų jau labiau suvelta ir sunkiau įskaitoma. Dėl to aš taip ir nedarysiu. Ctrl Z, Ctrl Z. Žiūrim, kaip čia mums veiks. Va, dabar mums parašo, kada bus kas antras, kada bus kvadratai. Na ir gyvent galim visai neblogai. Ko dar patogus tas mūsų atskyrimas į funkciją kažkokio veiksmo, kuris dažnai naudojamas.